7 bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Aš tiesiog kažkada norėčiau grįžti darbą savo. Nu va, visi turime norų, Mykolai. Galėsi grįžti į darbą, kai baigsim filmuoti. Ne? Taip. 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 41 minutė po 4 valandos Lietuvos laiku. Su jumis sveikinasi NBA tinklalaidė ir sveikina visus sulaugusius NBA sezono pabaigos. Woo! Yeah! Sveikinimai keliauja ne tik tai jums, sveikinimai keliauja ir į Kolorado valstiją, arba keliauja į Kolorado valstiją, tiek į Denverį, tiek į South Parką, tiek į kitus Kolorado valstijos miestus ir kaimus. Denverio Nuggets yra NBA čempionai. Pirmą kartą po 47 metų, kuriuos komanda praleido NBA lygoje, pirmas patekimas į finalą baigėsi ir pirmuoju iškovotų NBA čempionų titulu ir šią naktį paskutinės rungtynės, paskutinė pergalė 5 serijos rungtynėse Denveris 94-89, tokiu 90s rezultatu, kalbu ne apie skaičius, kad 94, bet taip lyg rungtynės būtų vykusios 94-ais, nerezultatyviai, dvikovoje jie įveikė Miami Heat ir laimėjo seriją 4-1. Wow, aš tai galiu pasakyti tiesiog šiuos šį žodžių junginį sudėta į 3 raides. Miami's akivaizdžiai jau pradėjo seriją pavargęs. Ir galima sakyti, kad jie pralaimėjo tuos NBA finalus 4-osiose rytų konferencijos finalų rungtynėse, kada tiesiog neuždarė tos serijos, kai galėjo tą padaryti. Ir tas nuovargis jis persidavė per televizoriaus ekraną. Aš po pirmųjų rungtynių sakiau, kad aš pavargstu žiūrėti, kaip Jokičius bandė atsidengti. Tai čia yra niekas palyginus su tuo, kaip ketvirtam kelinį vieną minutę poilsio gavęs Bemas Adebayo, vietoje buvo išleistas Cody Zelleris, kuris per 1.5 atakos, nu, ne jis vienas, bet jis prametė iš pakrepšio, o Miami's nu, -5 pasidarė iš lygaus rezultato, arba tiesiog 5 taškus praleido. Ir tas, sakau, Jokičiaus nuovargis, nežinau, aš kiek esu kada nors pavargęs kažką darydamas, nu, atrodo, niekas niekada nebuvo taip pavargęs, kaip Bemas Adebayo grįžęs po tos vienos minutės poilsio, bandydamas grįžti gynybą. Vienas atletiškiausių aukštaugius, ta prasme, jeigu reikėtų mums išvardinti 5 atletiškiausius aukštaugius lygoj, Bemas Adebayo, nu, tikrai būtų, ko gero, atsirastų tame sąraše. Ir kai tu matai, kaip jis vargais negalais bando pareiti gynybą, kaip Jimmy Butleris bando, na, net nebebando jau nieko daryti puolime ir vos ne vos eina į tą gynybą ir kažkaip jie sugeba įsikabinti tas rungtynes, tai aš tiesiog noriu pradėti nuo pralaimėjusios komandos, nes apie ją nešnekėsim daug, bet aš tokią neįtikėtiną pagarbą jaučiau Denverio klubui ir aš krepšinėje. Nu, tiesiog aišku, čia dabar yra tas, atsiprašau, sakiau, Denverio klubui, bet ir Miami'o klubui taip pat. Ir čia yra tas, tai kad taip aš tai mačiau dabar ir man atrodo taip kaip absoliučiausias pavyzdys, bet na niekaip aš negaliu atsiminti tokio nuovargio tyvuliuojančio tiesiog visoje aikštelėje. Ir tada lygiai taip pat ir Denverio Hebra buvo visa nusikalusi ir tas net matėsi po švilpuko, kad tiesiog buvo ir pervargimas jau truputį žmonėse, ne tik ta džiugėsio emocija, bet pavyzdžiui, kaip pervargęs visiškai Nikola Jokičius žaidė, tai visien yra nu, kažkas neįtikėtina. 13 iš 18 metimų, ar tai nu, kažkas tokio? 12 iš 16. Kompiuterio nepasiėmiau šiandien, atsiprašau. Aš pasiėmiau viskas gerai. 12 iš 16, būtent tiek ir buvo. Taip, 28 taškai, 16 atkovotų, 4 rezultatyvus. Žemiausiu šaukimu pakviestas NBA finalo MVP lygos istorijoj, neskaičiuojant Mozeso Malono, kuris finalo MVP tapo 83 su Filadelfija ir tiesiog nebuvo pašauktas į NBA, nes pradėjo karjerą ABA lygoj. Mhm. Tad iš tų, kas buvo pašaukti, tai yra žemiausias
žemiausių šaukimų pasirinktas tokio įvertinimo sulaukęs krepšininkas. Ir... Taip pat pirmas žaidėjas NBA atkrintamųjų istorijoje, kuris pirmavo visose atkrintamosiose tiek pagal taškus, tiek pagal atkovotus kamuolius, tiek pagal rezultatyvius perdavimus. Taip. 600 lygiai taškų per atkrintamąsias. Toksai vat jubiliejus surinktas ir Denveris taip pat dar tokį labai daug pasakantį apie juos pasiekimą atliko šiose rungtynėse, jie tapo NBA finaluose mažiausių procentų iš trijų taškų zonos visoje istorijoje tritaškio atakavusią komandą, kuri laimėjo rungtynes. Ir tai parodo, kad Denveris rungtynes ar seriją? Rungtynes. Ai, tiesiog šitose penktose, 18 tada, procentų čia yra 5 taip, iš 28 lemiamos rungtynės. Dabar privertai mane su dviejocijom, bet ne, buvo antros rungtynės 90, kada prieš Suns Bulls žaidė. Dabar neatsimenu, kurie metai. 90, plauk, Suns Bulls. 93, Jordanui. Tai vat tas buvo lik šiol blogiausias tritaškių pataikymas laimėtos NBA finalų rungtynėse. Ir NBA Nuggets šią seriją ne taip laimėjo, sakykime, ir per Heat išsekimą. Tikrai Butleris, jeigu ne ta 11 taškų stebuklingas spurtas jo, suorganizuotas ketvirtajame kelinėje, kur ten padėjo, aišku, ir teisėjai, kur, sakykime, aš neįsivaizduoju, kaip jie paliko tą sprendimą sušvilptą aikštelėje galiot, tai yra pražanga prieš Butlerį, kur Gordonas tiesiog nubėgo ir galbūt Butleris nespecialiai, bet jisai visien ištiesė savo koją ir jis pataikė į Gordono koją ir visien buvo po peržiūros paliktas tas sprendimas, tai mano argumentacija buvo iš esmės tokia, kad tiesiog teisėjai norėjo, kad tos rungtynės būtų epinės ir jos dėl to sprendimo tokios ir buvo. Tai aš kaip neutralus žiūrovas, nu kaip ir nepykstu, bet šiaip tai labai keistas sprendimas. Mačiau, kad buvo ir Bilo Simonso tweetas apie tai, kad nuo rimtai Scottai Fosterį, kad Jimmy Butleris spyrė į kiaušus Aaronui Gordonui ir pražanga fiksuojama Aaronui Gordonui. Nu, ten biški perdėjimas. Nu jo, žinoma, bet... kiaušus nepavadinčiau. Mano yra idėja ta, kad jeigu taip jau normaliai šnekant, kad buvo tikrai tas judesys kojos buvo natūralus, nes tu kai bėgi tokia trajektorija, nu jisai ta prasme nebuvo, kad iš statinės pozicijos mestų, jisai bėgo į šoną, išmetė tą koją ir pirminis kontaktas man pasirodė, kad jau vyko virš kelio. Tai reiškia, nu kiek tu savo šitą kojos dalį, kiek tu ją gali nu, išskleisti, iškišti. Tai ten, kad jau tada, jeigu tu ten padarai kontaktą, tai reiškia, tu jau tame cilindre vadinama mėsi, nu ir taip tada ir paliko šitą kontaktą. Kažkokias labai nebrandžios asociacijos. Bet čia yra, nu ta prasme, tau tiesiog ta vėja vasara. Kiek tu ten gali iškišti? Nu tai aš laukiau iš tavęs pagalbos išsireiškiant ir tu man jos nesuteikiai. Nu va, pagaliau suteikiai. Aš žinok, šešiametis Rokas Grajauskas. Jo, turiu truputėlį kitokią pagalba. Chicago's Bulls 93 metų serijos 6 rungtynėse pataikė 10 iš 14 tritaškių, 71 procentas. Tai aš nesakiau 6, aš sakiau antrose. Ai, antrose, tai tose rungtynėse, kurios, ai, aš galvoju, kad tos, kuriuose tu laimi finalo seriją. Ne, kur tiesiog laimėtos rungtynės. Šitą. Antrose rungtynėse, taip, Chicago's Bulls laimi 111-108, jie buvo pataikę 3 iš 7. Tai yra 43 procentai, tai čia turbūt mažiausiai, neblogiausių taiklumų, bet mažiausiai tritaškių pataikė. Gali būti, žino, kad aš tiesiog neteisingus metus atsimenu, galbūt ne prieš Suns žaidę, nes aš nu, tikrai tiesiog probėkšom girdėjau šitą faktą, bet žinau, kad Denveris vat, yra blogiausių procentų atakavęs iš toli ir nu, mes tikrai žinom, kad jie tikrai šiose rungtynėse atakavo blogai, nes jie pataikė 5 iš 28. Viso labo ir visiems sugebėjo laimėti rungtynes ir tai parodo, koks nerealus krepšininkas yra Nikola Jokičius, turi bokskorą prieš save atsidaręs, pasitaisyk, jeigu klystu, bet man jisai vienintelis iš reikšmingesnį kiekį metimų atlikusių žmonių visose rungtynėse atakavo bent 50 procentų taiklumu. Galbūt visų rungtynių matai neturiu atsidaręs prieš akis, bet spėčiau, kad taip. Bet čia vėl statistika jau iš Twitterio gelmių ištraukta yra, kurią aš atsimenu, tai
Čia aišku niuansai, žinai, tie visi statistiniai rodikliai, visos šitos rungtynės iš esmės. Skaičiai tiesiog pabrėžia tai, kas yra akivaizdu. Nu, skaičiais tu gali tai papasakot, va, kažkam, kas nematė, pavyzdžiui, bet, bet jo, tai yra, jo, ir Nikola Jokičiaus kelios yra citatos iš po to, kai jie laimėjo titulą. Man turbūt labiausiai patikusi buvo, nes jinai taip ir yra netaisyta visiškai, kad when is parade? Ir atsakymas, Thursday. Ir jo atsakymas, no, I need to go home. Jo, nu, nu, labai gražu. Jis jau biletą, jo tėtis sakė, kad jis jau biletą buvo nusipirkęs prieš tas rungtynės namo. Tai jo, ir žodžiu, kai jo pradėjo telefonas sproginėti nuo žinučių, jisai tiesiog jį išjungė. Biškiai kitai buvo. Gerai, papasako, biškia, kaip tiksliai buvo. Biškiai buvo. Jo paklausė Associated Press News žurnalistai. AP. Jo, o AP labai daug dengia tenisą. Nu, ten, nu, ta prasme, tenisą beveik visus turnyrus jie dengia ir sako, va, galbūt ne tas pats, aš nežinau, žurnalistas sakė, va, Džokovičius laimėjo šitą Roland Garrosą, tu dabar laimėjai finalą MVP, ar čia yra geriausias Serbijos atletams laikas dabar. Nu ir jis ten kažką pradėjo sakyti, kad jo, nu, Džokovičius yra geriausias pasaulyje, nu, mums jis yra geriausias pasaulyje, labai taip korektiškai viskas sako. Reikia pasižiūrėti, ar jis mane pasveikino, aš tai jį pasveikinau, tuo aš pasižiūrėsiu, tada buvo telefas šitaip ir pasižiūrėjau, arba ne, viskas, ne, reikia išjungti. Tai nu, ta prasme, jis tikrai pakankamai, sakykim, patirties turi, kad jis nepaliktų vibracijos režimo įjungto. Dar nustebau, kad pasinu realiai iPhone'as yra, o ne koks nors ten, žinai, 10 metų Samsas, nes iš jo visos tos tokios pavyzdos mm-hmm. tikrai nenusteptum, bet, nu, čia žinoma, kad jis atvažiuoja su mini Cooperiu ir jo ir naudoja mygtukinę Nokia, bet nu vat ne iki tiek, bet faktas ir jo ir jam yra didelis rūpestis, kaip jam spėt grįžt namo. Kitas citatas dar norėjau. Jo, nes sekmadienį jo laukia žirgų lenktynės, nu tai viskas. On Sunday I have my horse racing, I don't know how I'm going to arrive, I'm going to ask Josh for a plane, savininko paprašyti. Ir jam tėtis vaikystė, kai jisai sakė, kad, sako, aš nenoriu būti krepšininku, aš noriu būti, nu, horseman, raiteliu pavadinkim. Ar kliažmogiu. Aš taip, žinai, išverčiau. Ir jo tėtis jam sakė, pirma, būk krepšininku. Ir tada būsi labai gerų raitelių. Tai dabar, nu, aš nežinau, jau turbūt Jokičius tą krepšininko varnelę jau gali užsižymėti laimėjęs NBA žiedus. Nu, gal dar su Serbija reikia laimėti olimpinės ar pasaulio čempionatą, nu, ir tada jau galės turbūt retairinti žmogus, aš nežinau, nes tikrai labai pas tas arklius nori. Jo. Šiaip tai būtų visai kieta. Jo, jeigu jis va, 28-rių tiesiog nuspręstų, ai, nėra ai, turbūt, man neįdomu. Nors jis taip pat pasakė, jis tikrai prasitęs kontraktą, vat irgi kas įstrigo, tiesiog paklausė, sako, prasitęsi, nu, čia galbūt pasiūlius supermaksiu, jo. Čia kaip Jordanas į beisbolą, žinai, taip Jokičius tiesiog porai metų išvaro žirgais lenktyniaut. Lema būtų irgi, nuostabi istorija. Bet čia turbūt, nu, aš tai nustepčiau, jeigu jis 35-rių dar žaistų krepšinį. Nu, iš to tiesiog, iš to, kaip jis artikuliuoja. Gal, žinai, gali būti jisai trolina ir panašiai. Nes, pavyzdžiui, dalykas, kas mane privertė suabejot tuo, kad jam ten tikrai nerūpi, žinai, kaip jis čia bando apsimestas krepšinis. Nes jis ten irgi sakė po šito finalo, kad sako, jis kažkaip pradėjo taip, net sako, ką tau čia reiškia šita kelionė, žodžiu, ir nu kaip, nu čia, nu gerai, kad laimėjom, mes čia pasiekėm, nu aš čia perfrazuoju, aišku, necituoju tiksliai. Pagaliau namo galim varyti. Mes čia pasiekėm daug, gerai atlikom savo darbą, nu bet visiems čia yra darbas, nu yra dalykų, kurie man daug labiau patinka gyvenime, nu niekam nepatinka jų darbas iš tikro. Ar yra kam patinka, bet tie žmonės meluoja. Ir kai tu taip pagalvoji, nu taip, okei, tai gal tu tikrai jau retairinsi. Visiškai, bet visiškai netipinė superžvaigždė, visiškai unikali asmenybė ir jo, visai smagu ir dėl paties Jokičiaus, smagu ir dėl lietuvių, Tomo Balčiečio, Martino Pociaus, žmonės gauna NBA žiedus, vis tiek irgi toks, nu, Žydrūnas Ilgauskas taip pat turi NBA žiedą, bet, nežinau, skeptikai sakys, kad o, bet jis nėra Lietuvos pilietis, nes priėmė JAV pilietybę. Nu, vienai par kitaip, mes vis dar laukiam, labiausiai laukiam, kol vienas iš mūsų žaidėjų turės NBA žiedą. Žinoma, nes dabar labai neprofesionalus pasirodysiu, bet man atrodo, kad žiedą turi ir tiesiog dabar toptelėje
2011 su Mavericks, man atrodo, kažkoks irgi skautas buvo pas juos su lietuvišką pavardę. Ir, nu, aišku, tiesiog Pocius, jisai jau šiaip yra, nu, labai žinoma figūra ir jie, Pocius ir Balčėtis pelnytai gauna daug pakankamai medijos dėmesio, nes jie turbūt jo, jam neprieštarauja, jie gauna daugiau net lietuviškos medijos dėmesio negu Karnišovas, nes, nu, Karnišovas tiesiog jisai, kad kažkokį interviu duotų, kažkam papasakotų, tai aš, nu, nežinau, gal vienas kažkoks ir buvo per visą tą laiką, kai jis Čikagoj dirbo, nors aš dabar neatsimenu. Gal, bet šiaip jo, nu, tai yra labai tai jo, nu, nežiniasklaidos vis asmenybė. Vis dėlto titulas yra, nu, mes suprantame, apie ką kalbam, nenuvertinant čia jokių būdų, bet turiu omeny, kad po kokių 15 metų vis vėlgi, nu, galimai bus įmanoma ir pamiršt, kad čia tie žadai buvo lietuvių iškovoti, mes tikrai laukiam, kada juos iškovos Domantas Sabonis, tiesiog pradės varyt kaip Nikola Jokičius play-offuose. Viskas labai paprasta, nu, jeigu tavęs negali užginti Anthony Davisas, jeigu tavęs negali užginti Bamas Adebayo, tai tiesiog tada laimi žiedus. Tai gal reiktų pabandyti Domantą Sabonį kažkaip šitaip. Na, aišku, jie nėra Kevonas Lūnė. Dar vienas įdomus faktas, jog tik penktą kartą krepšinio istorijoje vienas žaidėjas sugebėjo pernai laimėjęs NCAA, šiais metais laimėti NBA. Tokie tik tai penki Braunas atvejai yra istorijoje. Taip, Christianas Braunas pernai tapo čempionu su Kansasu NCAA, šiais metais tapo NBA čempionu su Nuggets. Kiti keturi žaidėjai, 56-ais su San Francisco universitetu, 57-ais su Bostono Celtics. Su San Francisco universitetu, tai čia Jerry Vestas? Čia Billas Russellas, Bostono Celtics, Russellas. NBA čempionas. Oi, tu, dėjus, Vestas iš vis nėra. 72-ais su UCLA, 73-ais su New Yorko Knicks, NCAA ir NBA čempionu tapo Maiko Bibi tėtis Henry Bibi, 79-ais su Michigan State, NCAA ir 80-ais su Los Angeles Lakers. Tai, ai, su Los Angeles Lakers. Magicas Johnsonas. Būtent, Magicas Johnsonas. Ja. Ir dar viena pavardė, kurios tikrai manau, jog čia nereikia net tempti už liežuvio, Billy Thompsonas. 86-ais tapo su NCAA Louisville universitetu čempionu ir 87-ais su Los Angeles Lakers. Tad labai, labai, labai tokia reta net kompanija. Karimo nėra čia. Nu, net Karimo nėra čia. Jis pirmam savo sezone NBA čempionu netapo. Ir labai daug dar yra kampų, per kuriuos norisi pereiti, bet dar apie Jokičių, nes tikrai paskui pamiršiu epitetas, kurį jam girdėjau, apie jį išsireiškiant iš daugelio po būtent šio finalo, tai dabar jau be abejonių geriausias visų laikų naujokų biržos šūkimas. Įdomus pasirinkimas. Antro rato, tai faktas. Ne, tai ir, nu, dar sakai, kad kaip žemai tu gavai, tokio talento žaidėjai. Nu, logiška. Beje, Billy Thompsonas, tas, kurį aš minėjau, įsivedžiau į jo karjerą pažiūrėti, kaip atrodė, jis NBA sužaidė tik tai 5 sezonus ir tai labai epizodiškai, bet vėliau jisai 3 metus žaidė už Jeruzalės Hapoel nuo 94 iki 97. Tai gal kažkokie vyresnės kartos mūsų klausytojai gal atsimena Billy Thompsoną. Jeigu atsimenat, parašykit ką nors komentaruose, būtų labai įdomu paskaityti. Bet garantuoju beveik, kad to nebus, o jeigu tik tai išsigalvosit, tai patys žinokit, kad krepšinio karma jūs pasivys. Krepšinio karma, manau, kad daug šnekėjomės čia apie tą Denverio Nuggets testinumą ir vienas iš tų, labai daug kalbėjom apie trenerio palaikymą, apie žvaigždžių neišspragdinimą, nu, ten, sakykime, Porteris, kai su Marijum traumas gavo. Man atrodo, visai mažai mes šnekėjom apie tą principą, kad keitėsi GM-ai ir buvo nuspręsta neieškoti iš išorės, o buvo Kalvinas Butas tiesiog paaukštintas. Ir Timas Connolly išėjo iš Denverio, sakykim, su labai aukšta reputacija, padaręs labai didelį darbą ir padėjęs pamatus šitai čempioniškai komandai, išėjo į kitą komandą, kurios, nu, kol kas atrodo, kad tiesiog visą franšizę nurideno nuo kojų. Ir atėjęs vietojo Kalvinas Butas, jis užuot bandęs Jokičiaus pagrindinį, nu, taip vat, kaip mes įsivaizduojam, minusą, kas yra, nu,
negebėjimas būti pagrindiniu gynybos epicentru, ar ne, ko ir Karlas Anthony Townsas dar labiau negali, nu gerokai dar labiau. Tai jisai labai priešingą pasirinko taktiką, jis nebandė ieškoti kažkokio vieno atsakymo, jis paėmė rolinius krepšininkus, kurie idealiai tinka gintis šalia būtent Nikolo Jokičiaus, tai žmonės, kurie pralindinėja ten pro visas užtvaras. Tai nežinau, ar tą turint omenyje buvo pasirinktas naujokų biržoje Krišienas Braunas, bet tikrai tą turint omenyje buvo pasišauktas, gautas vasarą Bruce'as Braunas ir Kentavious Caldwell-Pope. Ir čia yra masyvi. Labai atsiprašau, tik vienu sakiniu noriu įsiterpti, labai gerą sakė Berods Kal ir sakiau praeitam epizode. Timas McMahonas, man atrodo, kad KCP naudoja kaip akronimą Key Championship Player. Jis visiškai, jis jau ne, ir yra... antras žiedas, antras bičio žiedas. Ir niekaip nevelkai. Nepasakysi, kad jisai, nusakykime, aš net didesnį indėlį negu koks Robertas Horry. Taip jau, jeigu ne konkrečiais momentais, bet taip kiekvienos atakos metu įdeda. Bet tokio tipo krepšininkas, kuris tiesiog kiekviena titulo besivaikanti komanda rastų jam 25-30 minučių aikštėje. Nu, bent jau man taip atrodo. Tai jau ir tas Bruce'as Braunas ir Krištianas Braunas, apie kuriuos mes kalbėjom jau šiek tiek ankstesnėse laidose, bet nekalbėjom apie žmogų, kuris šitą komandą subūrė ir išlaikė. Tai vat būtent Kalvinas Būtas ir čia yra nu, didesnio įvertinimo tur net negali sulaukti. Dabar reikės tik tai gauti kitais metais metų džiemo apdovanojimą, kuris kartais būna kaip skola atiduodamas, žinai, tiem čempionų titulą į čempionų titulą savo komandą atvedusiems džiemams. Kas dar? Vienas prašiausių visų laikų point differential, kurį turėjo komanda reguliariam sezone, vėliau laimėjusi NBA čempionų žiedus. Velnės, va dabar labai ieškau, nes tikrai skaičiau ir tikrai labai nustebino ta informacija. Tu paminėjai apie gynybą, tiesa, apie žiūrimumą. Tai buvo ketvirtos rungtynės, kadangi vėliau išeina ta statistika, buvo trečios mažiausiai žiūrėtos NBA finalo rungtynės. Ever. Istorijai. Taip. Po ketvirtų Spurs prieš Clevelandą 2007, kurios baigės 4-0 ir nieks tiesiog nežiūrėjo, nes visi žinojo, kad Spursai laimės. Ir ketvirtų New Jersey Nets prieš, dabar neatsimenu, kuriais metais, 2-2 ar 2-3. Nu, bet vienas iš tų finalų, kai žaidė New Jersey, Spurs Nets 2003. Nu, aš galiu pasakyti, kad Sombore turbūt legaliai labai daug kas nežiūri. Jo, ne, bet tai čia visi, čia yra JAV reitingai matuojami. Nes nu, 2-3, tai nemanau, kad jie Somboro reitingus matavo. Va, taip, on actions that result in a shot or a pass that leads to a shot, Jokic defendant pick and rolls produced just 102,2 taško per 100 atakų. Palyginimui, Jarono Jacksono buvo 102,6, Anthony Davis'o buvo 106,5, Draymond'o Green'o buvo 107,9. Taip, šiuose play-off'os. Nu, Nikola Jokičius buvo geriausiai prieš pick'n'roll'ą gynėsis statistiškai centras šiuose play-off'os. Tik tai vienam, dviem iš šitų krepšininkų nereikėjo gintis prieš Jokičių, tai Green'ui ir Jokičiui pačiam. Tai, ne, ir Jackson nereikėjo nusišniukų, jo, tai tik tai Davisas. Jisai fantastiškai gynės šitai serijai ir Denverio visa gynyba buvo fantastinė. Ta prasme, kad ta komanda laimėjo žiedus visiškai uždusindama komandą, kuri uždegė Milwaukee, kuri ėjo keurai per Bostoną. Ir net paimk ir New Yorką, jeigu prieš play-offus, aš tavęs būčiau paprašęs suvertinti tiesiog gynybas. Nuo Denverio, New Yorko, Milwaukee'o ir Bostono. Kuri būtų ketvirta gynyba pas tave tam sąraše prieš atkrintamasis. Tai Denveris kurioj vietoj būtų? Turbūt būtų ketvirtas, jo. Nes aš manau, kad šiaip ta prezumcija, kad Bostonas ir Milwaukee'is turi geresnės gynybas, nu, negu Denveris, jinai vis dėlto yra objektyvi ir teisinga. Bet net ir subjektyviai New York'as atrodytų prieš play-offus, kad tokia labiau gynybinė komanda, nu vien tiesiog dėl percepcijos tokios.
Ir čia iš dalies yra dėl to, kad Nuggetsų reikia pripažinti, nu, nebuvo jie mūsų dėmesio centre. Aš pasvaigau dėl Jokičiaus tas ten keliolika rungtynių pamatęs, bet nebuvo vertinamas Marijaus progresas, Porterio jaunesniojo progresas, koks skirtumas didelis yra tarp Monte Morriso ir Kentavious Caldwell-Pope'o, tarp Bruce'o Brown'o ir Willa Barton'o, nu čia galima apkeisti vietomis šitų žmonės, ir kokią tai įtaką gali turėti čempionų žiedams, tiksliau į kelionį link čempionų žiedų. Tai... Reguliariam sezone Denverio gynybos reitingas buvo 113,5, jis buvo lygus su Brooklynu ir tai buvo pats vidurys 15-16 vieta. Taip, aišku, reguliarus sezonas, žinai, tuos skaičius mes visada matom, bet kartais reikia tiesiog giliau pasižiūrėti, kad tu matytum tą potencialą, koks jisai yra. Ir dabar jau kitą sezoną jie gali būti 15 vietoj pagal gynybą, bet mes tiesiog jau kitaip žiūrėsim. Čia tas pats, žinai, kaip kokie Warriorsai, pavyzdžiui, šį sezoną jų gynybos reitingas turbūt dar nedžemesnis buvo, bet nu, mes matėm, ką galėjo jie susikoncentravę atkrintamosiose padaryti, nu, ir aš bent jau kitaip vertinu. Nu, tiesiog dabar jau Denveris yra parodęs, ką jie gali, iš ko jie yra drėpti. Ir keli niuansai, kurie mane labai suintrigavo po finalinio švilpuko. Pirmas, Jokičius neatrodė euforijoje, Jokičius atrodė visokį, kaip pagaliau baigėsi mano darbo diena. Ir atrodė, kaip žmogus nusiteikęs vėl keltis ir vėl eiti dirbti ir padaryti tą patį darbą. Maikas Malonas per savo šitą, nu, ne apdovanojimą priėmimo kalbą, bet tiesiog jį ten kalbino. Labai šiaip kokybiškai beje buvo interviu padaryti prie to titulo stalo, žodžiu, viduryje aikštės, man labai patiko. Neatsimenu dabar moters pavardės, kuri kalbino, tai tiesiog nenoriu suklysti. Ir jisai pasakė, jo, nu, žiauriai gerai, bet čia yra pirmas iš, mes norim daugiau. Ir tada visi fanai, nu, žinoma, buvo tokia, yeah. Ir aišku, tai aišku, jūs turit norėt daugiau. Dabar, nu, po to, ką mes pamatėm šitose atkrintamosiose, tiesiog nebeįmanoma bus galvot, kad kažkas kitas, o ne Denveris turėtų laimėti kitą sezoną, reguliarųjį sezoną ir atkrintamasis. Paskui ten bus jau jiem labai sudėtinga išlaikyta sudėti su Porterio, Marijaus ir Jokičiaus kontraktais. Bet dabar kol kas, tai kol ta sudėtis yra tokia, kokia yra, atrodo, jinai yra labai pasiruošusi niekur nedingti ir iš vieną titulą laimėjusios komandos tapti dinastiją. Aišku, mes tą patį ir apie Baksus kalbėjom. Tai yra jų top 3 žaidėjai, na bent jau čia kaip prašo Hoops Hype, Jokičius, Jamalas Murray ir Aaronas Gordonas. Nu, tie yra 3 išskirti kaip brandulys. Jų vidutinis amžius yra 27 metai. Tai taip, čia pats faktas, pikas. Kad taip, jie dabar turėtų pradėti va savo, sakykim, savo erą, būtent atsižvelgiant tik tai amžių. Žinoma, bus dalykų, Bruce'o Brown'o jie neįmanoma, kad išlaikytų. Tiesiog, nu, nebent Brown'as sutiks žaist, kur, nežinau, priimti 5-gubai ar 6-gubai mažesnį atlyginimą, negu kad jisai gautų kitur. Tai kažkokių tų pokyčių bus, bet tas brandulys iš esmės jo turėtų išlikti. Ir taip, ir jie, sakykim, vat jo, ir tas jų neišsitaškimas, ir tas jų nusiteikimas, kad čia yra tik tai pradžia, jo, truputėlį turėtų bauginančiai atrodyti bent jau visai vakarų konferencijai, tai tikrai. Ir už viso to slypi, už viso šitos Denverio sėkmės, vienas žmogus, apie kurį aš pagalvau per visą šitas atkrintamasis pirmą kartą, ir man tai buvo visai gėda turint omenį mano, kaip čia pasakyti, vien pusį, bet visiems santykius to žmogum, tai yra Stenas Kronke, Denverio Nuggets savininkas. Kas domisi bent kiek futbolu, žino, kad šitas žmogus, turbūt net pirmiau žino, kad šitas žmogus yra ir Londono Arsenalo savininkas, ir kas pažįsta bent vieną Arsenalo faną, turbūt yra nekartą girdėjęs, koks jis yra blogas ir taip toliau.
Bet čia pirmiausia reikia pasižiūrėti save, nes jeigu tavo komanda pralaimi, visada pirmiausia yra kaltas treneris, o jau jeigu pralaimi prie kelių trenerių, tai tada dažniausia savininkai yra kalti. Tai Arsenalo fanai irgi ilgai taip verkia, o iš tikro Kronke tuo metu dirbo labai rimtai prie klubo tvarkymo, dabar atrodo, kad tas klubas yra pakankamai patvarkytas. Pažiūrėkim. Jis labai labai šitą visą išlaikomumą, tą, kad klubas finansiškai išlaikytų pat save, jisai tą visą laiką, sakykim, to siekė, daug metų prie to dirbo, galiausiai kažkaip išsipirko, man atrodo, stadioną, kad Arsenalas yra pat savo stadiono savininkai ir išsimokėjo visas skolas, kurios vilkosi. Tai dabar Arsenalas su kiekvienais metais nežymiai, bet eina į pelną, eina į pliusą, ko kokia nors Barcelona varo ten milijardais į skolą į subinę, kai tai vat, jis, vat tas Kronkės ne, visai kitas verslo modelis. Jis ne žiūrėjau gerą dokumentinį apie tai. Jis ten ne tiek, kas svarbiausia buvo su to stadionu, bet jis nusipirko ne taip ir seniai kontrolinį paketą akcijų, išpirko iš Usmanovo, kuris perėjo pas Tamstą. Šitą, nebėra tas, jau, ne? Baigtų tos storos Putino keulės, ačiū Dievui, niekvapo nebėra. Tai va, nu, žodžiu, čia biškai nusiremblinau. Kiti klubai, kurie priklauso Stenui Kronkei, tai yra Arsenalas, yra Denver Nuggets, yra Colorado Avalanche, yra Rams. Los Angeles Rams NFL, Colorado Avalanche yra NHL ir Colorado Rapids yra MLS. Colorado Rapids laimėjo MLS, tai yra futbolo Amerikos normalaus paprasto futbolo soccerio lyga 2010 metais. Rams laimėjo Super Bowlą pernai 22 metais. Colorado Avalanche laimėjo NHL 22 metais. Denver Nuggets laimėjo NBA žiedus 23 metais, Arsenalas nelaimėjo dar kol kas nieko, bet vėl klubas auga ir labai labai aiškia linkme ir aišku, nei vienoje iš tų lygų nereikia Kronkei rungtis su šalim valdančiam klubus, tai čia irgi dar toks niuansas yra, bet iš esmės kokį talentą turi sustatyti reikiamus žmonės, nes faktas, kad neis, nu nėra taip, kad jis kiekvienam klube pasako, ką jie turi, kaip tie klubai turi veikti, kad jie laimėtų NBA žiedus. Ne, tiesiog jis nusamdo teisingus žmonės, kurie priima teisingus sprendimus, pradedant nuo to paties Timo Connelly, kuris, nu, sakoma, kad Karnišovas pašaukė Jokičių, bet nu, vis dėlto tą galutinį sprendimą Connelly priėmė. Connelly tuo metu buvo, ar dar kažkas kitas buvo. Connelly, ne? Ir viskas nuo to prasideda nuo gero, protingos savininko. Nėra žmogus, kuris labai mėgsta prabangos mokestį mokėti, bet nu, dabar jau nebegali sakyti, kad blogas savininkas. Ne, nes tai ir yra va, tas sustainability, tai yra tiesiog verslo modelis. Tai nėra, sakykime, sporto modelis, bet va, jis tvarko tą finansinę pusę, kad klubas nebūtų nuostolingas. Ir palieka va, jo sprendimo teisę nusamdytiem protingiem žmonėm, kurie supranta, ką daro. Tad, nors pinigų turi... Yra Athletic Interest, yra YouTube kanalas, kuriame daug yra dokumentikos apie, nu, daugiausiai apie futbolą, bet yra ir apie Formulę 1, yra labai daug apie, pavyzdžiui, prekinius ženklus, apie Nike, Adidas, Puma ir ten Converse, istoriniai visokie, kaip jie konkuravo ir taip toliau, tai labai gražiai padarytas, nežinau, atrodo gal koks vokietis tenai garsina pagal akcentą, bet labai labai, nu, įtraukiantis ir tikrai va taip, jeigu neturi ką veikti kelias valandas, gali va taip prabindžinti ten keletą video iš eilės ir tikrai visi labai palieka įspūdį. Vienas buvo labai žiaurus, kur iš pradžių iš esmės įrodė, kad jeigu žaidžia raudoni prieš mėlynus, raudoni laimi. Čia yra tiesiog, nu, moksliškai, kur darė, pavyzdžiui, Bairius, kad bokse yra raudonas prieš mėlyną, tai kad, žodžiu, rodydavo teisėjams, nu, vat, įrašą, kurie ten, žinai, žymi taškus, kur ten už praleistus smūgius, atliktus smūgius, ir kad po to, ten po kiek laiko, tiesiog pakeisdavo spalvas ir duodavo teisėjams vertinti, kurie, vat, jo vertintų, ir kad raudonam visada teisėjai duos daugiau taškų negu mėlynam. Nu, žodžiu, vat, visokių tokių, kur aš žiūrėdamas galvojau, nu, jūs jokaujat, nes, nu, kaip Evertono prieš Liverpoolį rungtynėse visą laiką taip ir atrodo, kad, nu, visą laiką yra už raudonus, tipo, nu, bet, žodžiu, čia jau truputėlį nukreipimas nuo Denveris yra mėlyni. Yra, yra. Majamis nu, tokie... yra raudoni.
Nu, bet vėl, ne visai, čia tokie tamsiai mėlyni, tamsiai raudoni. Kuris įvairias taisyklės laužo, tai manau, kad ir šitai taisykliai Jokičiaus išimti galima pritaikyti. Tiesiog aš vat ne geresnio atkrintamųjų už Niko, geresnį atkrintamųjų raną už Nikolą Jokičius aš nemačiau. Ir kol aš gyvas už Somboro šaunuolį, nieko man nebus geriau. Gerai, atsiprašau labai už nieko šitą. Nieko tokio, ne, kaip tik šitą išsitatūruot galima, žinai. Vėl klausimas, kurį ne aš sugalvojau, bet tinklalaidį girdėjau. Blogiausias Jokičiaus rungtynės šitose atkrintamosiose. Tiesiog net, nu, nebuvo tokių. Nu. Jos visiems visos buvo neįtikėtinas. Ta prasme, ir labai mažai, nei Kari, nei Lebronas neturėjo tokių nepriekaištingų atkrintamųjų. Nu, gal tiesiog ten tie aukščiausios tos natos buvo aukščiau skambinamas, bet... Nu, bet kur tau, Jokičiaus gyrim, mes 50, matėm ir 50 jo prieš Phoenix'ą. Ta prasme, jis irgi kosmosas. Skambino kaip reikiant. Ir tas, kad jis visą laiką gebėjo prisitaikyti, jeigu jį uždaro, jisai dalina asistus, jeigu jam neduoda dalint asistus, jis sumeta 50, nu toks kur neišsprendžiamas, tiesiog absoliučiai neišsprendžiamas uždavinys. Ir... Dabar realiai komandos turės, nu vienintelė komanda, kur aš dabar galėčiau įsivaizduoti, kaip jie ginasi prieš Jokičius sėkmingai, tai yra Milwaukee Bucks, kurie tiesiog galėtų statyti Janį prie Jokičiaus ir Bruką Lopezą po krepšiu. Lopezas nekintų Gordoną ir tada tikėtis, kad jie Denveris nepataikys tritaškai. Tam reikia, kad Milwaukee išsaugotų Lopezą. Tam reikia, kad Milwaukee sugebėtų įveikti 8 vietą užimančią komandą. Jo, irgi, bet... Kitais metais atkrintamosiose. Taip, nes Lopezas tai labai realu, kad kažkas jam pasiūlys tiek, kiek Milwaukee savo negalės ir leisti. Ir dabar siūlys dar daugiau, nes tiesiog yra... žmogus, kuriam reikia sprendimų. Ir tau nebeužtenka vieno. Tau nebeužtenka turėti Anthony Davis'o, Bruko Lopezo, to paties Janio, nu, ar vieno iš 5 geriausiai besiginančių centrų. Bemas Adebayo tikrai yra turbūt vos ne numeris vienas, jeigu tu tiesiog norėtum centro, kuris gerai gintųsi be jokio konteksto, nes jis ir keistis gali, jis ir po krepšių gali gintis. Ir tau jau vieno žmogaus neužtenka, tau reikia 2. Tai... ir labai, labai gerų. Tai va dar Filadelfija irgi būtų įdomu, nes tas PJ Tuckerio variantas, bet kiek tu tas senelį gali kankinti? Nu jo, čia jau taip. Tai vasarą Dreimondas Grynas ir Kevonas Looney dar būtų buvę įdomu pamatyti, šiaip, kaip tas duetas akistata, būtų veikęs. Akistata prieš Warriors, aš manau, kad būtų vis vien didžiausias iššūkis šitai komandai. Ar tokie Warriors, kokius mes matėm prieš Los Angelą, būtų galėję padaryti kažką šitiems tiesiog savo praime esantiems Denverio krepšininkams, turbūt ne, bet nu, pats toksai modelis yra, vis dėlto atrodo, kad mažiausiai palankus, bet pavyzdžiui, Jimmy Butleris per Drew Holiday ėjo keurai, kai norėjo, per Derricką White'ą Markusą Smartą irgi nemažai išdarinėjo, ką norėjo, Džemalas Marijus, nu, su juo jau labiau pavargusiojo versija, susitvarkė pakankamai gerai. Aišku, ne jis vienas įgynė, bet nu, negalėdavai tu tiesiog išsikeisti prieš Marijų ir uždominuot. Butleris visiškai nesugebėjo gynybinių tų vadinamų netitikimų atakuoti šitoj serijai, nes A, jis buvo pavargęs ir B, Denveris jų tiesiog neturėjo tiek, kiek galbūt galėjo atrodyti. 7 bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7 bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Teko skaityti, čia žinai, tas toks, kur truputį sujuokina taip, kaip patys amerikiečiai interpretuoja likusį pasaulį, nes kažkas rašė, kad tai yra pirmas atvejis NBA istorijoje, kai du overseas žaidėjai atvedė komandai NBA čempiono, nu, iki čempionų žiedų. Kas yra truputį juokinga, nes pirmas dalykas, nu, Kanada nėra overseas nuo Jungtinių Amerikos valstijų, tai yra tiesiog
over the border, kaip mes sakytumėm, kad Latvija yra už jūrų marių, nu nėra jie už jūrų marių. Ir kitas dalykas, netgi labiau overseas yra US Virgin Islands, kurias jie traktuoja kaip užsienio teritoriją ir Timas Duncanas kartu su ar su Parkeriu, ar su Žinobiliu, kurį tu bežiūrėtum kaip tą antrą vedlį, vis viena jie jau buvo tie krepšininkai, kurie sugebėjo nukeliauti iki čempionų žiedų ir ne vieną kartą. Nu tiesiog, žmogus, kuris žaidžia už Amerikos rinktinę, aš manau, niekada niekaip nebus overseas. Jis traktuojamas, jis galėtų būti Antarktidai gimęs, aš manau, nežaistų šitas momentas. Nu, čia kaip ir Kairi Irvingas, nu, jie gal jį dabar overseas dėl kitų dalykų traktuoja, bet nu, jeigu tiesiog kaip apie krepšininką kalbant, tai nesakytų. Na, nors gimęs Australijoje. Čia, dabar prasme, tu pasakėjai ir aš žinok, aš galvau, tai palačia, tipo, kad du tai, kad vienas iki Jokičius atvedė, kitas iki Janis, bet tai tada Dirkas darbo. Nu, ant, kad Marijus overseas, tai gal tiesiog žmogus ne panašiai, kaip aš su miego trūkumo doze rašė, galvoju apie du neamerikiečius pagrindinius lyderius, žinai, kurie atvedė ir tiesiog tai parašė. Čia. Nu gerai, galim, žinai, kaip tada suformuluoti, du ne JAV rinktinės žaidėjai. Du žaidėjai, kurie tarptautiniuose turnyruose žaidžia ne už JAV. Tai tuomet galbūt ir pirmas toks atvejs. Aš manau, žodis foreign, čia angliškas terminas užsieniečiai kita tautis tiktų. Bet, nu, smulkmenas. Daug tikrai tokių yra dalykų, kuriuos Denveris padarė šiemet, ko nepadarė niekas kitas. Nu, man žiauriai buvo netikėta, kad Denveriui prireikė riaušių malšinimo policijos šią naktį. Nu, sutramdyti tą, nu, netokį ir gausų. Ten iš tikrųjų, žinai, atrodo droną pakelia nuo tos aikštės. Nu, kadras, žinai, kad daug fanų Denveryje. Ir tada tu pasižiūri, nu, kad ten jau iš tos sankryžos ten biškai pasitėsi, nu, bet tas ir baigėsi tas minės žmonių. Čia tas pats kaip ir Manchester City tas paradas titulo, nu, kur. Nu jo, nu, tipo, yra gatvės papildytas, bet nepalyginsi su tuo, kaip Urugvajui pasitiko čempionai tapusius U20 futbolininkus, žinai, ar ten belio kokiais kitais. Aš mačiau, kaip buvo Everton, turbūt pasitiko savo komandą, kuri neiškrito aš. Buvo Man City kažkokio fanų įsikelta, kad va, tai o čia sako, kad čia mes čia nesurenkam žmonių ir iš Napoli šventimo tiesiog irgi drono kadras. Nu, nes spalva ta pati ir jeigu taip nu, per daug neatkreipsi dėmesį. Žodžiu, mes jau pamažu tampam futbolo tinklalaidę, tai gal reikia kažkaip nu, tai čia apie, konkrečiai dabar kalbam apie daug susijusių dalykų, tai tas būtent šventimas. Žinai, kas dar kalbant apie šventimą mane labai palietė ir čia norėjau sakyti, kad parodė, kad aš manau, kad Jokičiui vis dėlto rūpi, kaip tai reagavo jo artimieji, nes jeigu jam tas krepšinis rūpėtų tiek, kiek jis bendroje erdvėje vaizduoja, kad jis jam patinka. Aš manau, kad jo amerikiečiai, jo artimieji už jį taip smarkiai nesirktų. Nes kai tu matai jo žmoną visą, žinai, apsiašarojusią, nu vienas dalykas. Bet kai tu matai jo tą brolį, kur ten irgi 2 metrai 15 centimetrų. Du broliai. Tai vienas reagavo jokį, nikoliškai tai pavadinkim, nes jie visi jokičiai. O kitas buvo, nu, bliovė tiesiog. Tiesiog bliovė, visiškai nesigėdydamas, džiaugiasi už savo brolių, už savo brolio komandą. Ir nu, turbūt yra nerealiai gražu, aš negaliu įsivaizduoti, kaip turėtų būti, kai žmogus, kuriuo tu ten gyvenai vienam bute ilgą laiką su jo šeima ir taip toliau, staiga ne tik, kad patenka į NBA, bet va dar ir laimi, štai tu taip. Finalo MVP, kur net jokios net dirbtinės intrigos nebuvo, kur uždavė kažkam klausimą ir tam pačiam Jokičiui uždavė klausimą ir sako, einam dabar tau MVP įteiks, vos ne šitaip, kad prisistatė Jokičiui prie stalo, tada pasikvietė Silverį ir Silverį sako ir finalo MVP, pirmas finalo MVP, kuris yra įteikiamas mirus Billui Russellui ir jis labai didžiuotųsi, kad jis yra įteikiamas būtent aukštą ūgį. Būtent vidurio polėjų, tai labai irgi gražus momentas buvo. Toksai be jokių žuolankų, aiškiai, čia nu, net nieks net nebandė ten kvestionuot, kad kažkas kitas turėtų gauti tą titulą. Ir čia ir visų play-off MVP jisai buvo. Nėra tokio titulo oficialaus, bet
pirmam raunde mes kalbėjom gal Bookeris, gal Butleris geriausi playoffų žaidėjai, bet visi sudegė galiausiai, vienas iškrito, kitas pavargo, Jokičius atrodo savo žaidimo kreivę, kėlė tik tai aukščiau ir vis tobulėjo. Šiaip vakarų konferencijos MVP ar yra finalo serijos vakarų konferencijos? Man atrodo, kad ne, yra tiesiog vakarų konferencijos MVP. Gali būt, aš dabar neatsimenu. Nu, bet atrodo, kad naujais, naujais vakarų, vakarų finalo, žinok, yra vis dėlto. Gali būt ir taip. Klausyk, Mykolai, mums reikia dar pereiti nu, prie dar vienos temos. Reikia. Nori, nenori, reikia. Paminėjai Jokičiaus brolius, kurie savo NCAA karjeras tiesiog pragėrė jachtose kartu su Darko Miličičium. Tai... Darko tikrai nebūtų paskirtas Detroito Pistons vyriausių trenerių, manau, bet Darko, tiesa, kitas Darko, tapo naujuoju Toronto Raptors strategu. Darko Rajakovičius, ar Rajakovičius, Rajakovičius. Rajakovičius, Rajakovičius, nu, jo, turbūt. Gero. Bet vienas manau, stovi, kad... kitas ryja. Ačiū, palauk. Dieve mano, jau tikrai atostogos galvoj. Dar geriau nuskambėjo, kaip pasakiau šitą frazę. Ne, taip ir svarbu, bet... Darko Rajakovičius, žmogus, kuris dirbęs keliuose NBA klubuose asistentu, kuris prieš tai dirbo ir ketvirtoj Ispanijos lygoj vyriausiųjų trenerių, man atrodo, ten buvo jo pati karjeros pradžia. Ir žmogus... Dar kaip jaunimo komandas treniravo Serbijoje. Cirvena, nuo 96-tų atsidariau. Nuo 96-tų. Jisai, nu šiaip pat, pavyzdžiui, žmogus atkaklumas, jisai... Yra 79 gimimo, tai 96 buvo pirmas jo kaip trenerio darbas, tai jam 17. Tada buvo 17 metų, jis treniravo Borats Čačak komandą. Čačako, geras. Ir tada po 2 metų, būdamas 19, Cirvenos Zvezdos jaunimo komanda kaip treneris, žodžiu, pasiėmė. Ir ją treniravo iki 2007, kada jau perėjo į tavo minėtą Ispanijos klubą, ten užsibuvo 3 metus. Ir nu, tiesiog nuo 96 metų žmogus siekė savo vat, to šanso. Ir asistentu jisai buvo nuo 14 metų Oklahomai, tada 19-ais į Phoenix'ą atėjo. Dar prieš tai buvo ir Tulsoje. Taip, G-lygoje, nu, G-lygoje tiesiog dirbo. Tai, sakykime, amerikietiškam krepšiniui sukosi 11 metų ir savo šanso sulaukė. Niekas iš tikro... Nežino, dėl ko būtent jiso, nes Kariola buvo paimtas, bet aš tai vis dėl to manau, oficiali Raptors pozicija yra tokia, kad mums reikėjo lankstaus trenerio, kad mes galėtumėm su juo ir kontendint, jeigu taip pasisuktų mūsų kelias, bet ir tuo pačiu vystyti naujus krepšininkus, jaunus krepšininkus ir, nu, kitaip tariant, persistatyti. Aš manau, kad jeigu jie būtų rimtai nusiteikę iš šitos komandos toliau spausti sūrį ir toliau bandyti kažką laimėti su dabartinė sudėtim, tai vis dėlto būtų rinktas į Serchijos Kariolo, kuri puikiai žino Toronto klubo vadovybę. Atsiprašau, tą antrą rytą nu, kartais kyla kiša pagalius į ratus. Bet pasirinktas štai toks treneris, kuriam nu, visada, aišku, tai būna, kad kai asistentą kažkokio klubo paima, tada visada krepšininkai, jauni krepšininkai, kurie sužydbėjo tose komandose, jiems būna labai daug kredito būtent tiems asistentam duodama, kad vat, jie čia dirbo su eis. Tai šiuo atveju Rajakovičiui yra duodamas kreditas už Beino ir Jareno Jacksono jaunesniojo tabulėjimą. Beino, Jareno Jacksono, Steveno Adamso dar jiems Oklahomai būnant. Dar bent keli žaidėjai taip pat yra buvę, kurie yra išskyrę Rajakovičių būtent kaip jo žmogus, su kurio metimu jisai daug dirbo, yra Makelas Bridgesas, žodžiu, yra tų tikrai sėkmės istorijų, kur nu, patys žaidėjai įvardino būtent Darko Rajakovičių kaip labai stipriai jiems padėjusi žengti į priekį ir atskleisti savo potencialą trenerį. Aš manau, kad tokia situacija, kokia yra šiuo metu Torontas, tai imt kažką net negaliu sakyti, kad visiškai naujo, nes tai yra žmogus su pakankamai didelė patirtimi ir jis tikrai nebus kaip įmestas, kaip žuvis, nes net ne į vandenio, į balą kokią įmestą. Bet jisai turėtų tikrai turėti šansą parodyti kažką naujo ir galbūt staiga tapti geriausių trenerių lygai, ką tu gali žinot. Nu, netaps, tai netaps, bet imt kažkokią žinomą pavardę su tokia sudėtim
kurią tu dabar turi. Nu, ką tu ten kokių stebuklų nuveiksi? Jo, labai dar įdomu yra tai, kad va dabar nerandu, labai erzina, bet visų, bet būtent Čačakas yra miestas, kuriame gyvena 102 tūkstančiai gyventojų, tai čia, nu, toks Panevežio maždaug gyventojų skaičiumi atitikmuo Serbijoje, ir iš ten yra kilę labai išskirtinai daug aukščiausios klasės vyriausiųjų krepšinio trenerių. Draganas Kičanovičius buvo toksai tiksliau, vis dar yra toksai 69 jam dabar, kuris ir Partizaną ilgus metus treniravo, išrinktas ir geriausių Jugoslavijos krepšininkų 20 amžiaus, žodžiu, treniravęs, atvedęs ten komandą į olimpines aukštumas. Taip pat ir Želko Obradovičius yra iš to paties Čačako miesto, ir sakau, dabar nerandu dar daugiau visokių tų trenerių, bet tikrai atsiminu, kad jų yra ir daugiau, tik tai, kad ne visus juos, žinai, kai jie surašyti tokiam sąraše, tai aš nežinau, ar čia dar aktyvus žaidėjas, ar čia jau treneris, bet, nu, žodžiu, Čačakas yra turi tą reputaciją, kad čia yra Serbijos krepšinio trenerių toks, nežinau, taškas, iš kurio tie treneriai visi lenda. Kalbant dar apie patį Darko, jisai remiasi savo, jo viena iš filosofijų yra pusės sekundės puolimas, kaip D'Antoni turėjo 7 sekundės ar mažiau, šituo pusės sekundės atveju tai yra, kad kiekvienas sprendimas turi būti priimtas per pusę sekundės. Tu negali marinuot, galvot, viskas turi būti va taip, va tokiu va greičiu, kuo aukštesniu tempu, labai pick and rollu savo žaidimą paremantis puolime vyriausias treneris. Jisai visą laiką nori, jo kaip siekiamybė yra, kad jo komanda atliktų bent 300 perdavimų per rungtynes. Žodžiu, kad kamuolys judėtų nuolat, kad zvimptų tiesiog, kad nebūtų jokio, aš ateinu ramiai mušinėdamas ir nežinau, ten visokie izoliacinis krepšinis ir taip toliau. Kažkur tai dar čia buvo su tuo, kad jo, kad būtent visos komandos, kuriuos jisai dirbo, buvo, tai nežinau, top 3 mažiausiai ISO žaidžiančios komandos puolime, kad jisai visiškai to nepripažįsta, turi būti, nu, atsakau, dar kartą, kamulio judėjimas. Ir jo, ir į visas komandas, į kurias jisai atėjo, visose jisai pakėlė jų puolimą iš karto vos atėjęs per pirmą sezoną nuo vieno blogiausių puolimų iki vieno geriausių puolimų. Tas pats buvo su Phoenix'u, kai jis atėjo dirbti su Monty Williams'u, tas pats buvo su Memphis'u, tas pats buvo su Oklahoma City'u, tad žmogus turintis NBA patirties, turintis jos nemažai kaip asistentas, turintis būtent šitą reputaciją, kad tai yra labai labai geras puolimo treneris, turintis labai ryškę savo filosofiją, ir Toronte žmonės labai tikisi, kad nu, tai reikš, kad visi žaidėjai prisilies prie kamulio, tuo pačiu, kad tai reikš, jog starto penketas nebežais po 40 ir daugiau minučių kiekvienose rungtynėse, kaip buvo su Niku Narsu, ir jog tas, sakykim, tai labai padės ir Scotty Barneso tobulėjimui, ir galbūt dar ir atskleis kažkuriuos iš tų jau nebe ir tokių jaunų gynėjų, kaip šio pasaulio Malachi Flynnai ir Dalano Bentonai ir kiti žaidėjai. Niekada vis dar ieškantys savo vietos. NBA lygoj, nu tais NBA mastais. Niekada jauni nebuvo šiaip skambi. Žiauriai. Bet aš tai kaip ir pridara fanui, kuris buvo pavargęs, nu sakykim, neįdomus komandos žaidimo, tai džiaugiuosi trenerio pokyčiais. Dabar jeigu buvau prieš tai 99% už tai, kad būtų iškeičiami mano mylimi žaidėjai vardan lūkesčių turėti kažkokį jauną krepšininką, tai dabar dar biškiau, kadangi pradėjau ruoštis naujokų biržai, tai jeigu būtų galimybę už OG ir Siakamą gauti Skutą Hendersoną, nors aš abejoju, kad tokia galimybė bus, jeigu nešičiai, tai šiauriai norėčiau. Ir aišku, nėra idealus fitas su Scotty Barnesu, beveik niekas nėra idealus fitas su Scotty Barnesu. Bet ką jau padarysi, tai irgi tik panašus į Ja Morantą įžaidėjas ir, nu, sakykime, prie tokio trenerio, kuris yra dirbęs su Morantu, būtų tikrai labai įdomu stebėti. Ir įdomu, kaip bus. Nu, tikrai įdomu, kaip bus. Man atrodo, kad Raptors sudėtis turėtų vis dėlto
keistis ganėtinai smarkiai, kad nu, Vamblytas jau padarė labai tikėtiną sprendimą, tai tiesiog atsisakė savo žaidėjo opcijos kitam sezonui, bet taip turbūt būtų buvę bet kuriuo atveju ir jeigu tiek jeigu jisai liktų kaip tolimesnis Toronto veidas savo mylimoj frančizijai, arba tiek pat jeigu jis išeitų į Miami ar kažkur kitur, tai dabar tik tai tie, kad paskelbė pakankamai anksti, kad jis atsisakė tos žaidėjo opcijos, tai man atrodo, kad tai biški indikuoja, kad jis jau čia toks kaip ir biški laisvesnis paukštis. Nes jeigu jis norėtų likti komandai, tai man atrodo būtų, taip, nu, atsisako ir nu, prasidės. Sign and trade opcijos. Tai jos niekur nedingo, jie taip, vis dar taip. Turi birdo teisės į jį, žinai, ir gali išsimainyti, ten aišku, tada finansinis. Jau vėl, jeigu tu darai sign and trade su Van Vlietu, tai ne tam, kad stiprintum savo sudėtį ateinantį metam, nes jau taip tai nebesigaus. Ja, tai vat būtų iš tikrųjų visai įdomu, jeigu Torontas taip pilnai persistatytų. Turiu minį, kad va, pavyzdžiui, siekama su Audienu Naubi už kažkokį labai aukštą šaukimą ir dar kažkokius jaunus žaidėjus ir tuo pačiu Van Vlieto sign and trade į dar kažką tai jauno ir įdomaus, nežinau, ar ten už tą patį Markelę Fulcą ir dar kažką, nu, nes Orlandui kaip ir galva, pavyzdžiui, visai nepakenktų. Nu, bet čia, žinai, tų variantų yra ir bus labai įdomu matyti. Deja, mano kompiuteris užsiblūskrynino, aš kaip tik dar norėjau papasakoti apie į G League Ignite, man atrodo, taip pat šiame sezone atvykstantį pirmąjį iš esmės šito BAA, berods vadinasi, Afrikos krepšinio šitą NBA įkurtą lygą. Iš centrinės Afrikos yra 18 dabar ar 19 metų įžaidėjas, aukštas bičas, bet būtent įžaidėjas, kuris atvyksta ir tikisi tapti pirmuoju afrikiečių įžaidėjų, kuris įsitvirtintų normaliai aukščiausiam lygį, nes... Gabas Vincentas nesiskaito. Nelabai, manau, kad jisai negimęs Afrikoje. Tiesiog niekas turi... iš Nigerijos rinktinės nėra gimę. Tai va, ten bičias gimęs, augęs centrinėje Afrikos Respublikoje, vienoje skurdžiausių apskritai pasaulio šalių ir tikrai turintis ateitį. O dabar, kadangi neturiu prieš akis galimybės susirasti jo vardo ir pavardės, nu, bet neužilgo turėsiu, tai norėsiu juos ir paminėti, kadangi kai perskaičiau tą jo gyvenimo istoriją, iš karto norėjau nusiųsti tau ir sakyti, kad, o, žiūrėk, Masai Ujiri tikrai gaus šitą bičą kažkaip, nežinau kaip, bet dar metus po metų... reikia palaukti. Taip, jo, dar metus teks palaukti. Ar yra dar kažkas, ką norėtum grįpštelti, kad galim ir sugrįžti prie finalų, jeigu nori, galim dar kažkokiam... Thierry Darlanas yra tas žaidėjas, va, ką dar norėjau grįpštelti. Jam yra 19 metų ir taip nuo 2023 jisai žais NBA G League Ignite, tai žais tenai kartu su Matu Buzeliu. Jo, tikrai taip. Nu. Tai reikės, bus irgi savotiškai įdomu. Šiaip šitoj, žinok, nu, G lygoj krepšininkų lygis, nu, jis nėra toks žemas, kaip čia kartais ypač šitoj vandenino pusėje yra bandoma pateikti. Tos miskoncepcijos mūsų apie G lygą kartais netgi šiek tiek primena man amerikiečių miskoncepcijas apie ten, nu gerai, gal ne apie Euro lygą, bet ten apie kokią Europos lygą ar apie nacionalinius čempionatus, kur ten pasiklausai ir iš visiems ten atrodo, kad čia, nu, morkos kažkokios žaidžia, o ne žmonės tą krepšinį. Tai, nu, irgi ten, vat, jeigu lietuvių pasiklausytum apie G lygą, tai ten toks vaizdas, nu, kad žaidžia tiesiog kažkokie... Galvau, kad dar kažkokią daržovę paminėsim. Kažkokie patisonai. Kažkokie aguročiai laiksta. Jo, kažkokias. Tai, nu, tiesiog, kad ten ne krepšinis, ten žaidžia kiekvieną savo ir taip toliau, bet tai yra daug fiziškai stiprių krepšininkų ir daug tikrai potencialo turinčių žaidėjų. Ir aš čia kartais pamatau gandus, su kokiais krepšininkais yra siejami, kad ir tie patys Lietuvos klubai, nu, su tokiais jau įrodžiusiais, kad jau Europoje nebegali žaisti aukštam lygyje, bet kažkada gal gerai arba vidutiniškai žaidusiais ten. Tai labai keista, kad tiesiog, nu, nėra bandoma iš G lygos kažko susižvėjot, matyt labai bijoma tos tiek kultūrinės, tiek taktinės aklimatizacijos, kurie nutinka Europoje.
Vieną dar, sakykime, visai norėčiau paminėti tokį, nežinau, skandaliuką, turbūt galima sakyti. Nu, apskritai, Jamoranto, kad ten jis bus suspenduotas daugiau negu pusę sezono. Mes neaptarėm ir dabar neaptarėm. Šiaip turėtų realiai, nu, iki penktadienio, aš manau, kad turėtų būti jau aišku, nes dabar kaip tik turėtų pagal Silverio pažadus išeina žiedai, atiduodam, nu ne atiduodam žiedus, bet atiduodam titulą ir tada jau paskelbsim, nenorim čia prožektoriaus nutraukti nuo ir taip mažai žiūrimų NBA finalo. Gytis Blaževičius rašo, Alvydas Pazdrazdis, tai šitas žmogus, apie kurį šitą vardą pavardę antras iki šiandien matau, ir jisai buvo Dallas Mavericks gretose 2011 metais kaip turbūt skautas kažkoks. Ir prisidėjo prie to titulo. Įspūdinga. Grįžtant jo prie tų skandalų, nu jo, Jamorantas nu, nespėjo, žodžiu, sakykime, nespėjo nurimti visą tą situaciją, o tu vėl išsitrauki ginklą ir tu vėl išsitrauki ginklą ir tu vėl išsitrauki ginklą, nu žodžiu, turi kažkokį kompulsyvų. Gife gyvena žmogus tiesiog. Gife? Negali pabėgti, jo. Jo. Nu, bet pasirodo, kad ginklą išsitraukti ir Zionas Williamsonas mėgo, sakykim, pastaruoju metu. Taip, vis išsitraukti ir išsitraukti. Šitą nesitikėjau. Kas ten su ta birža? Nu, vat, tikrai labai įdomu. Tiem, kurie gal negirdėjo, Zionas Williamsonas ir jo mergina paskelbė, kad jo mergina laukėsi ir tada Twitter'yje Moriah Mills tiesiog pradėjo pilt tweetus vieną po kito. Moriah Mills yra filmų suaugusiems žvaigždė, kuri žodžiu, ten išpylė viską, kas įmanoma apie tai, kad Zionas geriau tegul tikisi, kad jis netaps tėčiu du kartus, nes jai irgi vėluoja ir čia taip ir taip ir visokias detales, kaip Zionas turėjo atsarginį kažkokį telefoną, su kuriuo filmuodavo viską, ką jisai su ta suaugusių filmų žvaigždė veikdavo miegamajame ir žodžiu net tas pats Steven Smithas tiesiog sprogo ir užsiputojo ir sakė, kad nu, tu sužaidėjai kiek 29 rungtynes, pernai nežaidėjai iš viso, aš vis galvojau, kodėl tu taip ilgai nepasveiksti, aš dabar suprantu, ką tu veiki ir kodėl tu taip ilgai nepasveiksti. Nu, žodžiu, du pirmi šaukimai, du neįtikėtino talento žaidėjai, kurie panašu, kad nu, tiesiog vėlėsi kuo toliau, tuo labiau į, nu, su Zainu, sakykime, iki šito tai buvo tiesiog, nu, sveikata, traumos, bet, nu, blemba. Nu, tiesiog nežinau net ką pridurti. Man atrodo vis ten čia dvi situacijos, du skirtingi labai ginklai ir skirtingai nulaikomi jie turėtų būti. Nu, bet abu šaunamieji. Apie vieną iš ginklų žaidėjas besigindamas turės dabar atspėti, apie kurį išneku. Sakė, kad tai yra žaislinis ginklas. žinau, kuris. Bet iš tikro aš manau, kad šitoj situacijai tai nėra svarbu žaislinis ar nežaislinis tas ginklas, nes nu, tai, kad tu jį išsitrauki ir parodai visiems. Paskutinis sezono podcastas gali. tai ir yra paskutinis sezono podcastas. Tai kad tu išsitrauki ir parodai tą žaislinį ginklą visiems, nu, tai tu visiems propaguoji tą ginklų kultą, su kuriuo ir yra problema. Tai aš nemanau, kad dėl to pavykus įrodyti, kad tas ginklas iš tikro buvo žaislinis ir jis negalėjo iššauti. Bauda neturėtų būti mažesnė. Nu, išties. Tai va. Bet va, kad nu, tu ir strip klube išsitrauki ginklą, ir mašinui važiuodamas su draugeliu išsitrauki ginklą. Nu, nežinai, nu, muzika užgruoja ir tau iškart yra refleksas išsitraukti. Bet jo, tai paėmė, išsitraukė iš kelnio tą ginklą ir paskui net nežinojo, kad filmuoja, galvoja, šiaip su draugu supranti, sėdi mašiną, nu, žodžiu, čia irgi toks pasiteisimas. Nu, žinai, gali sakyti jo, kad čia žaislinis, kad neužtaisytas, bet... Bet va, o kalbant apie Jamorantą, jeigu tada, tai... Ne, nu tai vat įdomu, kaip čia bus, kiek čia tų mėnesių gaus ir šiaip šlamštas, nes nu, Memphis nu, buvo ir žaidėjas tokio, nu tikrai, nu žiauriai, ir vienas, abudu jie yra belenkaip įdomus žiūrėt.
Ir dabar vėl, žinai, ruošiuos tiems draftams, nu vėl yra Vembanjama, yra Skutas Hendersonas, nu tiesiog veidrodiniai kreivi paralelinių visato atspindžiai Zajono ir Žamoranto. Vienas yra neįtikėtinai atletiškas žaidėjas, kitas yra fizinių duomenų logika nepagrįstai sudėtas, žodžiu, nebejotinai pirmas šaukimas. Tai aš tiesiog labai tikiuos, kad šita jau naujokų birža ateis be kažkokią prakeiksmą. Ir jau su savo ginklais... Nu, gal matas, klausyk, bus truputėlį nu, toks ramesnis. Blemba, žinok, dabar dar čia toliau paskaitinėjau. Tai prašom, skaityk. Nu. Kad šita Moriah Mills, va, pavyzdžiui, rašė tweetus, I was with you last week in New Orleans and you couldn't tell me you had a random thought pregnant after all I've done for you. Kitas, Mills also claimed that she has been helping him get back into game shape. Nu, kaip gali rimtų veidų perskaityti šitą ir nešyptelt? Akima, tai čia ta, kurie laukiasi, then took to her Instagram stories with a few cryptic quotes. Happy Jose and hating Jose and happy. America, you're beautiful. Ką? Ai, pažiūrėti Instagram? O. Ai, nu jo, jinai turbūt ten, žinai, jo, aš įsivaizduoju. Nu reikia help him get back into game shape. Jo, tai vat tokia ta mūsų sezono pabaiga, ne, nu, Mykolai? Palauk, aš dabar noriu. Instagram... Jezus, aš ne apie tos kamolės, žinok. For scientific purposes, ne, čia taip, draugas prašė. Ai, nu tai, nu jo, I mean, it's a black girl's butt, what? Jo, nu tiesiog, aš galvojau apie, gerai. Galvojai apie viršutinius? Aš galvojau. Nu gerai. Tai vat, ir kažkaip... Tikiuosi, kad ateina. Tai buvo smagus šitas sezonas labai, ką noriu pasakyti. Tai buvo smagus iš krepšinio pusės, iš turinio kūrimo pusės irgi kažkoks turbūt stabiliausias galbūt, aš nežinau, šis sezonas buvo. Daug tų laidų prikepta ir buvo žiauriai smagu, nu šiandien gyti su mumis, su Aridonu daugumą filmuota, bet su abiem štai žmonėm labai, labai smagu buvo... mūsų minties ginklus galasti. Išsitraukinėti. Ir tikiu, tas nenuspėjamumas, kuris mane šiaip gazdino, nes man tai labiau buvo visą laiką, kad super talento nesusikoncentravimas ir kad galbūt nebus taip įdomu žiūrėti, nepasiteisinau, buvo žiauriai įdomu žiūrėti, realiai visus play-offus. Vis dėlto labiau vakarų konferencija ir turim, nu aš manau, tą ambicijų nestokojantį Sacramento Kings, kuris leis mum vasarą būt žiauriai susitelkusiems ir jokios čia pertraukos nėra kur daryti. Pertrauka bus vasaros gale, rudens pradžioje, o dabar laukia mūsų kitas sezonas, kuris prasidės jau penktadienį, nežinau, Rokiai, nori kažką dar uždarančio pasakyti. Na, manęs šiek tiek tokia pertrauka visgi laukia. Žinok, jau tos pertraukos laukiu beveik mėnesį. Jeigu taip vat, skaičiuoja nuo paskutinės turėtos laisvos dienos, tai tiek tu, Mykolai, tiek gerbimi žiūrovai klausytojai, neįsižeiskit, porą savaičių manęs nebus, bet man reikia truputį pravėdint smegenis ir ginklus ir visą ką. Jo, ir kitą penktadienį, 23 dieną, bus NBA specialus podcastas, bus pirmas NBA be Roko iš kelių šimtų, tai embiukas toksai bus, bet mano bičiulis ateis, vienintelis žmogus, kurį aš pažįstu, kuris savo malonumų NCAA žiūri, nežinau, kad Lietuvoj tokių žmonių yra ir netikėčiau, jeigu nebūčiau savo akim pats matęs, bet vis dėlto yra ir tikrai manau, kad bus labai įdomus podcastas, nes vat aš tik dabar pradėjau domėtis, kas ten vyksta su tais naujokais pašauktais ir manau, tu atsimeni mūsų tas podcastus NBA, šviežius po NBA biržos, kur ten bandydavom kažką išvedinėti apie žaidėjų, nu kurių ten matė geriausio atveju ir pripažinkim 10 minučių ten kažkokią, nu, apie nu, geresnius pusvalandžio. Pasiskaitęs kažką. Jo, nu ir dar tada, aišku, pasiskaitai, bet
gal kažkiek padės suvaldytos lūkesčius, nes po kiekvienos biržos jie būna labai dideli, nežinau, kad tie krepšininkai iš karto pradės sklaidytis. Nors kol kas atrodo labai labai daug talento turinčių krepšininkų, iš kurių vienas tai šiaip turi problemų su ginklais. Galima tokį preliudiją Brandonas Milleris, kuris jeigu atmintis neapleidžia, tai buvo pristatė ginklą, atvežė ginklą, ar pardavė, savo. Ar kažkaip... Ne, tikrai nepardavė, tikrai nepardavė. Tiesiog atvežė ginklą, kaip suprantu, teisėtą ginklą, nelegalų, su kuriuo buvo nušautas žmogus, tai ten irgi. Ir paskui rungtynėse po to, kai įeidinėjo į aikštę, tiesiog čia irgi buvo nepagalvojimas, bet ten jisai turi tiesiog, žinai, kaip krepšininkai eina ir ten ar rankom susimuša, ar kažką padaro ir buvo toksai tas vadinamas gun check padarytas, ištiesa rankas ir jam komandos draugas tipo patikrina, ar jis ginklą neturi. Tai čia irgi toksai truputį situacijos neskaitimas. Tai. Tačiau tai netrukdo Brandonui Milleriui būti antrų prognozuojamų šaukimų. Top 2, top 3, jie, tikėtina. Nu tai va, jau maksimaliai užmečiau, žodžiu, siūlų ant tos ketvirtadienio nakties, bet žiauriai laukiu, nes viskas gali įvykti, gali ir mainų labai daug įvykti, kaip jo. Užpernai, gali neįvykti kaip pernai, bet manau visiems bus labai įdomu. Man labai įdomu, labai gaila, kad negalėsiu žiūrėti tiesiogiai, bet penktadienio rytą išvarom į Berlyną, tai deja. Bet nu ką, tai 2022-3 sezoną oficialiai skelbiame baigtu. Ir uždarytų 153, tai buvo NBA epizodas remiantis Podbean informacija. Ir ką, susitiksim 155-ame veikiausiai, o po savaitės sėkmės jums su kolega atlaikyti NBA naujokų biržos tiesioginę. Netiesioginę, mes susitiksim dienos metu, ta prasme. Bet įrašą nežiūrėsiu, turėčiau tiesiogiai keltis žiūrėti, tai bus reikalų vėl. Labai gerai. Atleiskit už minčių nutrukimus, nes to miego kartais trūksta. Nieko, jeigu miego netrūksta, vadinasi, nesistengi gyvenime. Gerai, kol kas tada Mykolai, ačiū tau, ačiū Aridonui, ačiū Gyčiui, ačiū visam Basket News ir ačiū kiekvienam iš jūsų už šį sezoną, visiems gražios vasaros ir iki kitų susiklausimų. In boss! Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.